Socialinės iniciatyvos dažniausiai kyla iš asmeninės patirties. Mano gyvenime buvo labai daug smurto. Patėvio smurtas prieš mamą, prieš mane, prieš mano sesę. Jisai buvo tapęs tikrai kasdienybė. Čia tu kiaulė, čia tu karvė, čia tu dar kažkokia užsikasusi, pabaisa. Labai sunku iš tikrųjų buvo. Laidoje visi mes žmonės. Savo istorijomis dalinsis tie, kurie patyrė skaudžius išgyvenimus ir nusprendė padėti kitiems. Tai yra lengviausias kelias. Nupirkai kažką, nuveži ir ramu. Bet mes pastebėjom, kad jeigu jiems duodi mašinėlę, jie nežino, kas ta mašinėlė, nes jie niekad gatvėje nebuvo. Vaikam reikia šilumos. Žmogus tik padėdamas kitam, jis gali būti laimingas. Ne mašinos, ne butai, ne atostogos, ne dar kažkas daro mus laimingas. Šiandien 19:30 per TV3.